Kad įkalti vieną metrą, atskirais atvejais su pusė tonos plaktuku reikėjo kalti 1500 kartų. Gydytojų ir pacientų ginčams spręsti gali nebeprireikti teismų. Siūloma tai daryti taikiai mediacijos būdu, kai neutralus tarpininkas padeda ginčo šalims aptarti skirtingus požiūrius ir pasiekti bendrą šalių poreikius atitinkantį susitarimą. Mūsų studijoje mediatorius Šarūnas Mačiulis. Labas vakaras. Sveiki. Šarūnai, kas čia per naujovė? Tai naujovė gal 60 metų pasaulinių lygmenių ir civilizuotos šalys senai naudoja alternatyvius ginčių sprendimų būdus, kurie yra saugesnė psichologiškai ginčių dalyviams, trunka trumpiau, kainuoja pigiau ir yra konfidencialūs. Tai turbūt pagrindiniai tokie keturi aspektai. Kiek trumpiau? Tai yra, kaip visa tas vyksta? Tarkim, pacientas yra nepatenkintas gydytojo suteiktą paslaugą, ar ne? Tai kaip jie sodinami yra viename kambaryje, jūs sėdite per vidurį, kad nekiptų vienas kitam į atlapus, ar kaip? Taip galima ir tokiu būdu pavaizduoti topografiją iš susėdimo. Tačiau, kai vyksta konfliktas arba ginčas, arba pacientas, kuris nepatenkintas paslaugos kokybe arba antikojo lūkesčių, arba iš tikrųjų vyko klaida, gydytojo klaida arba įstaigos klaida, procesinė arba ten diagnostinė klaida, šalis nori išsiaiškinti ir tyrimai rodo, kad ten gauti kompensaciją ar nubausti daktarą nori gal tik tai pusę tų nukentėjusių arba nepatenkintų pacientų. Dažniausiai nori gauti paaiškinimą, kodėl taip įvyko, gauti iš gydytojo pokalbį. Tačiau mūsų teisinė sistema orientuota taip, kad yra pacientų žalos atlyginimo komisija, pacientų sveikatai padarytų žalos atlyginimo komisija, į kurią kreipiasi pacientas, tuomet įstaiga nesuinteresuota, nes jeigu jis atsiprašys ar kažkaip jie bendraus, tai nesuinteresuota, kadangi tai tarsi yra ir kalties pripažinimas, nors tarkim Kanadoje tai nėra kalties pripažinimas. O mediacijos metu galima visą tai konfidencialiai pasikalbėti, nes įstatymas apsaugo. Aišku, tai nėra konfidencialumas absoliutus, yra tam tikros išlygos, bet iš principo, kai tai neleidžia kažkokių tai nusikalstamų veikų, tikrai gali pasikalbėti ir gauti paaiškinimą. Pacientas pirmą kartą gali su gydytoju tiesiogiai pasikalbėti. Ir šiaip įstaiga dažniausiai būna priversta užsidaryti ir komunikuoja teisininkai. Žmogus net nekomunikuoja tiesiai su gydytoju, kuris jį gydė. Ar jūs tikite, kad lietuviai yra tokie atviri ir taikys šį metodą? Tai yra patys pacientai, ar jie pasitikės mediatoriais jumis? Taikau, mes jau dirbam su pramoninkų konfederacija, dirbam su Lietuvos viešbučių restoranų asociacija, su pramonės ir prekybos rūmų asociacija ir aš 7 metus to užsiimu Lietuvoje ir iš tikrųjų žmonės vis daugiau ir daugiau ateina su naujų mąstymu, nenori kariauti, nenori bilinėtis, nes teismas tai yra kelias į niekur, kuris supriešina, jis teisingumą nebūtinai atkuria, viena pusė lieka nepatenkinta, rašo apeliaciją ir ten be galo metai, pinigai, ištasyti nervai. Tai protingi žmonės sąmoningi žinoma, kai žmogus patiria žalą, jeigu ten iš tikrųjų buvo žala, tuo metu veikia du faktoriai, veiksniai turbūt lietuviškai reikia sakyti, tai pirmas veiksnys yra emocinis, kaip čia su mano kūnu pasielgia neteisingai, negerai, tai yra sudėtinga suvokti. Antras veiksnys yra faktas, kas buvo iš tikrųjų, galbūt ir nebuvo galima pasielgti kitaip, arba ten nebuvo klaida, o toks yra procentas, tarkim, atkryšio arba dar kažkoks. Pokalbio metu galima apie tai sužinoti, gauti pirmą informaciją iš tyrimų ataskaitų kažkaip tam skiriamo laiko, nes, žinote, kaip vyksta paciento gydytojo dialogas, jeigu mes paimsim paprastą polikliniką, greitai konvejeris ir tu ateini atneši save ir liktai tavo kūnas tau yra labai svarbus, bet gydytojas tam neturi laiko, nei atjautai, nei empatijai, nei kažkokį palaikymą suteikti, jis greitai rašo, daug turi srautą didelį pacientų ir žmogus lieka vienas su savo jausmais. Kaip jūs įsivaizduojat ir kiek prognozuojat, tarkim, atvejų jūs galėtumėt turėti per mėnesį, fiziškai, kiek įmanoma? Tiek, kiek dabar yra pateikiamas skundų į komisiją, manau, kad mes visus galime imti spręsti. Mediacijos efektyvumas apie 80 skundų sprendžiama. Žinoma, yra kur galbūt tikrai buvo didelė klaida ir bet kokia atveju nori pacientas satisfakcijos ir nori teistis ir nori prisiteisti. Galbūt nenori taikiai susitarti. Bet dažniausiai noras taikiai susitarti yra ir iš kliento pusės, nes kam gadins santykius su įstaiga. Galbūt yra nedidelis miestelis ir pas tą daktarą arba gydytoją ar specialistą vėl reikės kreiptis tam pačiam. Nu, kokie būtų jūsų santykiai, jeigu kažkuris liks nubaustas, ar ne, o kažkuris liks tarsi baudėjas. Socialinio teisingumo perspektyva turbūt nelabai. Ar
to pakankamai įsiaiškinti vieno susitikimo, ar tai turi būti keli skirtingose vietose, aplinkose? Pasaulinė praktika, kaip rodo, tai dažniausiai užtenka vieno, nes faktis, ko daugiausia nori pacientas, tai pasiaiškinti, kas su juo įvyko, kiek tai būdinga tokio tipo ten priežiūrai arba paslaugai arba diagnozavimu, kokiam klaidom, gauti atsiprašymą galbūt ar ne, jeigu iš tikrųjų gydytojas jaučiasi kaltas. Tai dažniausiai užtenka vieno, bet gali būti du, trys, jeigu ten yra daug labai aplinkybių, detalių, galbūt. Bet yra patogu, tarkim, Klaipėdoje yra pacientas ir įstaiga, tai Klaipėdoje galima ir spręsti, o nereikia važiuoti į Vilnių, siūsti, atstovauti įstaigai, teisintis į komisiją ir vadovą trukdytis, na, sąnaudų prasme. Sąnaudų prasme ir bylinėjimosi prasme būtų sutaupama pinigų, bet ar šitos paslaugos bus nemokamos tiek medikams, tiek pacientams? Ne, jos nebus nemokamos. Kiekviena paslauga turi savo kainą ir valstybė tokių paslaugų neteikia, tai jos bus teikiamos komerciniu pagrindu. Bet kokiu atveju jos bus kartais pigiau negu bet koks kreipimasis į teismą. Nu, kartais, dešimtimis kartų tikrai. Tai buvo mediatorius Šarūnas Mačiulis. Ačiū, kad atėjote pas mus į studiją. Dėkui. Tęsiame žinias. 28 Europos